Jau mus rodo, Adomai. Labas vakaras. Šiandien esu su savo vadybininku, ane, Adomai. Jo, kuris labai geras pagalbininkas stogų srity. Ir jisai, ar jūs mane gerai girdit? Jo, gal parašykit, ar viskas gerai girdisi. Ir mes atsakinėsim šiandien į klausimus. Adomai, ar tu atsakinėsi į klausimus? Kokie tau stogai patinka? Kokia spalva tau patinka stogų? Geltona, raudona. Geltona, raudona, o žalia? Ir žalia. Tai va, iš tikrųjų, labas, Donatai. Šiandien mes, čia aišku, tik taip pačiai pradžiai, mano domas padeda įsivažiuoti laivą. Tokie, taip, labas, Mindaugai. Labas, Justai. Toksai čia man įdomas, kaip sakant, startas visą šitą reikalą. Gal tu kažką gali pasakyti apie stogus, Adomai? Nežinau. Nežinai, aišku. A tau nenusibosta, kai aš neko apie stogus? Ne. Ne? Nu, tai tada labai gerai. Nežinau, ar tu čia girdėsi. Turbūt girdėsi. Adomas dabar turi savo YouTube kanalą, tai ten irgi deda video. Vadinasi, Adomo kanalas. Jeigu jums įdomu pažiūrėti, kaip Adomas degustuoja saldainius, tai galite įsivesti YouTube Adomo kanalas ir pasižiūrėti. Gerai, Adomai. Ačiū tau. Jau turbūt gal palik mane su žmonėmis. Ir mes aš ten jau tada dirbsiu. Nu, atsakinėsiu klausimus. Gerai? Ačiū tau. Gerai. Tai ką, sveiki, draugai. Jo, dar mes kartą pasisveikinom. Kągi, esu Eugenijus Mačiukas. Čia buvo tokia linksmesnė, žiūriu, gal aš čia per aukštai kamerą pajungęs, linksmesnė tokia pabandžiau pradžią padaryti. Šiandien aš atsakinėsiu į jūsų klausimus apie stogus ir šitas laivas vyks tol, kol bus jūsų klausimai. Jeigu jų nebus, nu ką, reiškiasi, labas Tomai, kaimyno vaikas, Kestai, ne kaimyno, mano vaikas. Tai va, šitas laivas bus tol, kol bus jūsų klausimai, aš tikiuosi, kad jų bus, bet gali jų ir visai nebūt, kaip mes šią savaitę turėjom tokią labai šaltą, minus 20 laipsnių. Jo. Įjungsiu komentarus. Ba. Gerai. Įjungiam komentarus, tada matysiu jūsų, kaip gyvenasi, kaip sekas. Labas, Tomai, gerai gyvenam. Ačiū Dievui, šiltas, sveiki visi, nors aš biškį buvau apsirgęs, bet čia smulkmena. Ir viskas gerai, net dar buvo dvejonės, ar šiandien man daryti tą laivą ar nedaryti. Bet darysiu, žodžiu darysiu. Taigi, gal aš dabar jau tokio padariau ilgą labai įžangą, iš tikrųjų, labas Laisvidai. Esu Eugenijus Mačiukas, šiandien atsakinėsiu jūsų klausimus apie stogus. Užduodate klausimus, čia parašykite komentarę. Būna Facebookas. Man čia reikia šitą žemiau nuleisti. Būna Facebookas kartais neparodo komentaro. Jeigu neparodo komentaro, jo, dabar geriau. Jeigu neparodo jūsų komentaro, jūs mat, nu, klausimo. Jeigu jūs pamatot, kad jūs parašėt klausimą, o aš jo nemat, nu, nerodo šį čia ir aš jį praleidau, skaitau kitą, siūskite asmeninę žinutę į Facebook'o šito puslapį, iš kur aš dabar transliuoju šitą laivą. Ir aš tada jums arba šitam laive atsakysiu, arba jeigu nesuspėsiu, atrašysiu jums asmeniškai. Kas aš esu? Esu nestogdengys. Aš esu pardavėjas, prekiauju stogo dangomis. Esu parašęs knygą elektroninę apie stogus. Įmesiu nuorodą. Gal bus įdomu. Čia kas naujai, aišku, čia kiekvieną laivą aš tą patį vis pasakau. Ir taip pat turiu savo YouTube kanalą. Jis ten nešneku apie stogus, tik tai apie marketingą, verslą, tai ką aš pats naudoju. Tai apie tai šiandien nešnekėsiu. Tai va, tai žodžiu, šiandien pasimečiau kažkaip. Žodžiu, atsakinėsiu jūsų klausimus. Prieš patį laivą aš gavau net tokį labai ilgą klausimą. Ir ai, dar kas labai svarbu. Kol aš dabar eisiu į tos klausimus, taip, prieisiu prie jūsų, matau komentarų. Kol dar aš prieisiu prie jūsų klausimų, dar noriu labai svarbų dalyką pasakyti. Tai,
kad architektus ir tai studijuojančius studentus kviečiu prisijungti į uždarą stogdengių grupę. Jo, čia gerai. Į uždarą stogdengių grupę. Taip jinai ir va čia vadinasi, aš čia esu apačioj parašęs, uždara architektų grupė Facebook'e. Kviečiu pasijungti. Studentams, jeigu jums reikės kažkokių profesionalų patarimų, ar nu, gal patarimų netinkama, gal kažkokių kontaktų su profesionaliais architektais. Ir, žodžiu, visą tą auditoriją, tos žmonės, kurie domisi architektūrą, studijuoja, dirba, toje architektūroje kviečiu pasijungti į šitą uždarą grupę. Joje nebus klientų, nebus statybininkų, bus tik tai architektai. Kad galėtumėt patekti į šitą uždarą grupę, atsiųskite ar print screen'as, ar nufotkinkit savo projektą. Jeigu jūs esat jau žinomas architektas, tai aš jau paguglinsiu, realiai aš kiekvieną paguglinsiu. Bet jeigu esate studentas, tai nufotkinkit savo kokį nors darbą, ką jūs esate padarę, su vardu pavardę, kad matytųsi tame kampe. Tai va, architektus kviečiu į uždarą grupę. Tiesiog pasitalint kontaktus apie objektus, apie nu, problematiškus klientus, gerus klientus ir panašius visus tokius va, dalykus, kurie svarbus tik tai architektams. Tai va, architektai ir studentai, landšaftas, ten dizainas, irgi taip pat tos srities specialistai ir studentai yra kviečiami į tą grupę. Taip, matau, šiek tiek yra klausimų, realiai jų nedaug, jūsų yra 111. Jeigu jūsų, dar, jeigu jums įdomu stogai, statybos, architektūra, kviečiu palaikinti šitą stogo danga puslapį, iš kurio aš dabar transliuoju šitą laivą. Šitame puslapyje aš dedu po 4 video į savaitę ir darau kas kiekvieną sekmadienį laivus. Jie priklauso čia, viskas jie priklauso nuo jūsų. Jeigu būna klausimų, tai būna, nebūna, bet realiai būna. Kol kas tai visą laiką būna. Ir taip pat prašau paspausti like prie šito laivo. Galbūt jūsų draugai pamatys, kad jūs palaikinot ir galbūt jiems irgi bus įdomu tai, ką aš šnekėsiu, atsakinėsiu jūsų klausimus, bet čia ilgai negalėsiu šnekėti, viskas priklauso nuo jūsų klausimų. Gerai, matau Mindaugo klausimą, kokį esi matęs ar dengęs sudėtingiausią stogą? Dengęs aš nesu stogdengys, esu tik stogų pardavėjas, bet dabar galvoju, kokį esu matęs sudėtingiausią stogą. Dabar galvoju net, kad taip dabar, kad taip atsistočiau. Dabartiniai sudėtingi stogai yra su paslėptom lietaus nuvedimo sistemom, tai kada latakas pasislepia sienoje, tai va tie būna sudėtingi. Ir va praktiškai visi, kur yra dvišlaitis stogas, kur paprasčiausias dvišlaitis stogas, aš įmėsiu nuorodą, kaip atrodo tokie stogai. Taip. Paslėptos sistemos. Tai va, jie būna sudėtingi ir mes, kai nematomi stogo latakai. Tai yra brangus latakai, jie yra kokius 4 kartus brangesni negu paprasti latakai, bet su jais yra reikalų ir mes, pavyzdžiui, jau kai mes ne tik parduodam tos latakus, bet mes ir važiuojame kartu su Vaidu kolega į objektus ir asmeniškai tuos stogdengius apmokinam, kaip kiekvieną mazgą sujungti. Tai ir atrodo paprasta, bet ir kartu sudėtinga, kad reikia kiekvienam mazgui paskirti taip dėmesio, kad nu, ten svarbu. Tai va, tokie stogai, dabar jau realiai tai va šitie va stogai yra, sakykime, sudėtingi. O visa kita yra daugiau ir daugiau mažiau išsprendžiama. Taip, ką aš dabar, taip dabar, labas meistras Rolandai, na kaip tavo šildymas per šios šalčius užkelia normalią temperatūrą. Jo, Rolandai, duoda šiandien, va, jisai duoda normaliai tą temperatūrą ir duoda netgi 41 laipsnį į grindis, grįžtamasis žiūrėjau 30 laipsnių, kiek tuo metu ryja elektros, aš nežinau. Ryt, po ryt eisiu nuimti skaitliuką viso namo, ten jisai rodo, bet aš nesivedu tų duomenų, tai ryt, po ryt ir kovo mėnesį galėsiu pasakyti, kaip vasario mėnesį man jisai tvarkosi su šitais šalčiais. Iš tikrųjų, kuo atrodo žemesnė temperatūra, tu jisai visai kelia normaliai. Tik tai aš atjungiau nuo jo boilerį, nes jisai suprogramuotas taip, kad pirma, pas mane oras, vanduo, šilumos siurblys. Jo.
Jis pirmą duoda šildo boilerį ir tik paskui persijungia į grindis ir žiūriu, tai vis mes, kai daug naudojam karšto vandens, tai vis tą boilerį šildo, šildo. Tai aš supratau, nuo minus 10 aš atjungiu nuo boilerį nuo jo ir tada boilerį tik tai šildau su elektra. Tada jis jau šildo ir išsijungia čia ir labai laisvai užšildo tą namą. Jo, gerai, čia dar kol klausimų matau ir be jūsų neįdomu, man malonu visada žiūrėti laivą. Ačiū Tomai, man irgi labai gera išgirsti jūsų komentarus, stengiuosi dėl jūsų, žinokit, vėl prisirašau savaitę, kuomet prisirašau tokių punktų, ką reikia jums papasakot, kol prasidės klausimai, nes tas baisiausias, man yra baisiausias, yra tas momentas, kol neateina klausimai. Bet juk būna, žinot, tokie laukia minus 20, iš kur čia bus tie klausimai. Kuris to gadangau geriau, čerpinė ar skardinė? Lukas, klausim. Jeigu klausite čerpinė, ta prasme molinės, betoninės čerpės, tai jos yra geriau. Nors aš daugiau prekiauju plieniniais stogais, tai ir iš to ir gyvenu, bet čerpinės stogo dangos, jeigu nuolydis virš 20 laipsnių, tikrai aš ir biudžetas leistų, aš pasirinkčiau čerpinės stogo dangas. Kitas variantas iš plieninių dangų, analogas, sakykime, kuris taip pat atitiktų kokybę, tai yra klasikinė stogo danga valcuojama. Ne klikas, neužspaudžiamas, bet valcuojama. Tai šitos stogo dangos dedamos klasikinės ant bažnyčių, iš vario, raicinkas, titancinkas. Tai vat tokios dangos, tai tikrai jos irgi yra pagal kokybę. Jos gali, nu, taip panašumas į tikras čerpes. Bet daugelis žmonių iš tikrųjų labiau vertina pridėtinę vertę namo. Yra iš tikrųjų gaunasi didesnė su molinėm čerpėm ir nekilnojimo turto vystytojai ir šitą pažymį, kad lengviau parduoti namą su tikrom čerpėm negu su plieninė. Ar ten klasikas, ar ten čerpės imitacija su tikrom čerpėm, nu, namo vertė būna didesnė ir jį būna lengviau parduoti. Toksai psichologinis toksai niuansas. Šiandien prieš laivą matau Petro klausimą ir jo matau ir Egidos klausimą ir Marijaus klausimą. Marijus klausė, kokia moteris geresnė, blondinė ar brunetė. Brunetė, nes mano žmona brunetė. Tai va, šitas bus toks mano atsakymas. Kuklus. Žiūriu, raudonas pasidariau. Gerai. Einu, iš tikrųjų gavau, visiškai prieš laivą gavau žinutę. Iš tikrųjų gaunu daug tų žinučių ir paskui būna savaitgalį užsirašau. Jeigu jūs turit klausimų, dažniausiai man, aš gaunu daug, žinokit, raštų šitų žinučių. Jeigu jums tiesiog iškyla klausimas apie stogus, paskambinkite man darbo metu. Būna skambina 8 valandą vakare. Sorry, nepykit, bet aš jau po 7 aš jau nenoriu kelt ragelį, jau būnu pavargęs. Tai geriau man paskambinkite darbo metu, aš jums per 3 minutės užduodamas kelis kontrolinius klausimus atsakysiu iš karto, nes būna, nu, tokie klausimai ilgi, kad labai daug reikia atsakyti, nu, rašyti. Tai aš geriau jūs būna, paklausiu, koks telefono numeris, paimu ir pats perskaminu ir atsakau į tos klausimus. Jo. Matau, jau parėjo klausimai žinutėmis su nuotraukomis. Gerai, matau Mindaugo klausimą, Manto. Šiandien laivas bus stiprus. Jau. Gerai, man tai patinka. Iš tikrųjų, pradėsiu nuo Richardo klausimo. Jis man visiškai prieš laivą darbą pasitikslino, bet per live sulauksiu atsakymą. Taip, Richardai, jeigu jūs žiūrite, jūs sulauksite dabar atsakymą. Paskaitysiu jūsų klausimą, jis ilgas, bet konkretus ir atsakysiu. Sveiki, seku visus jų video, labai įdomu, tada norėčiau jums užduoti vieną klausimą. Dėl stogo dangos arba antro aukšto lubų karkaso šildymo. Labai dažnai užduoda šitą klausimą. Prieš 4 metus įsirenginėjau kotedžą. Viską labai skubėjau padaryti, kad tik greičiau įsikelt. Per skubėjimą padariau nemažai kliurkų. Nu, visiems pasitaiko, žinokit, aš irgi pats su savo namu pridaręs tokių kliurkų, kad nedaug tu dieve.
Viena jų būtų per mažai apsišildytas stogas. Apsišildžiau viso 25 cm. Žinot ką, aš pa šiandien apie tos 25 cm. Šiandien žiūrėjau rusų YouTube kanalą. Toksai ten yra stogdengys irgi, jie įsivažinėja po objektus ir ten ieško tų problemų, kur ten kas atsitiko, jį iškviečia. Žinokit, rusai deda 15 cm vatą į stogą. Mes čia šnekam apie 35, 40, 30, pas juos 15, 20, tai jau čia pas juos labai daug. Tai aš net pasižymėjau, tai galvoju, nu tai pasakysiu, mes lietuviai visai kitam lygyje gyvenam. Ir ten žiemos, tai ten tikrai daug šalčiau. Taip, 25 kaip ir mažoka, bet tikrai ne katastrofa, nu, dėl to labai nepergyvenkite. 25 cm per gegnės ir 5 cm skersai. Tai aš kaip su... dabar važiūriu, ai, šlaitą apsišildi. Noriu apsišildyti papildomai stogą arba antro aukšto lubas. Nežinau, kaip geriau daryti. Ar šildyti papildomai stogą, ar šildyti antro aukšto lubas. Labiau esu linkęs šildyti antro aukšto lubas, kadangi virš antro aukšto lubų esanti palėpė, mano manimu, yra nesandari. Teisingai mastote. Sienos netinkuotos. Patarkit, kaip geriau daryti. Ar šildyti papildomai stogą, ar daryti dvigubą karkasą lubų ir šildyti lubas. Labai paprastas Richardai atsakymas. Reiškiasi, šildykite tą zoną, kurioje jūs gyvenate. Jeigu jūs gyvenate tik tai antram aukšte, o palėpėje jūsų yra negyvenama, tai viskas, šildote lubas, kuo daugiau ant lubų, ir iš visą laiką yra geriau, nu, pigiau, paprasčiau vien dėl ventiliacijos apšildinti lubas, negu šlaitą su nuolydžiu. Tai būtinai šildot lubas, nes jeigu jūs apsišildysite visą tą konstrukciją tarp gegnių, reiškia, jūsų šiluma kylanti iš apačios turės užpildyti visą tą palėpę ir tik tai tada jūs pasijusite šilumą. Nu, žodžiu, jūs turėsite prišildyti daug didesnę kubatūrą. Tai viskas, vienareikšmiškas atsakymas, šildote lubas ir jeigu ateity norėsite gyventi palėpėje, įrengti ten patalpas kažkokias, tai vėliau ir galėsite apsišildyti. Pirmenybė lubos. O toliau, kuo storiau, tuo geriau, pas mane, sakau, 35 cm vatos, geras, geras rezultatas. Sakyčiau, man patinka ta šiluma. Nu, nusišnekėjau, ne taip išsireiškiau. Tai va, gerai, einu tada prie sekančių jūsų klausimų. Čia Tomas atsiuntęs asmeninę žinutę, kaip gyvenate, kaip sekasi. Gerai, Tomai, viskas gerai sekasi. Man tas atsiuntė žinutę. Sveikas, 100 kvadratų namui, kokios kainos stogo darbų, grebėstų kainų būtų stogas čerpės, imitacija plieninių, bent apytikslė. Taip, man tai apytiksliai pasakysiu, čerpio imitacija 6,3 eurų už kvadratą. Paskirkite dar tiek pat priedams, tai yra ten vėjalintim, kraigams, lietaus nuvedimo sistemai, difuziniai plėveliai, paskirkite dar tiek pat, tai turime jau 6,3 plus 6, 12, 13 eurų ant kvadrato. O toliau darbas, medieną neprekiauju, čia reikia žiūrėti pagal situaciją, iš kokio labai jų įvairių būna. Taigi, turite medžiagoms, be medienos turite 13 eurų kvadratas, jeigu darbams jau tada žiūrima pagal sudėtingumą, nuo 15 iki 25 eurų kvadratas ir gali būti dar daugiau, tai čia kaip nuo stogdengių, nuo visko daug ko gali priklausyti. Taip, Mindaugas man atsiuntė nuotraukas šlapios difuzinės plėvelės. Galbūt aš išgirsiu iš jo klausimą, čia dar komentaruose pamatysiu. Aš, žinot, ką jums įmėsiu, parodysiu, kaip dabar atrodo dabar, kokią gavau nuotrauką. Štai taip atrodo. Jūs matote? Jo, matote. Va, taip atrodo. Ką mes čia matome? Šlapią difuzinę plėvelę. Reiškiasi, šitoje vietoje aš pasakysiu taip, greičiausiai bus blogai padaryta garo izoliacinė plėvelė, yra du dalykai, gali būti blogai padaryta garo izoliacinė plėvelė, jūsų šiluma iš kambarių patenka į šitą šaltą palėpę ir kondensuojasi, jūs matot visą tai, ką aš matau, jo, matot, ir kondensuojasi ant difuzinės plėvelės, vienas dalykas. Reikėtų žiūrėti pagal situaciją, kokia jūsų stogo situacija.
ir kondensuojasi ant difuzinės plėvelės. Toliau, aš nematau prapjautos difuzinės plėvelės, kad išeitų garas per kraigą. Čia matau užspaustą, o gal ne, neužspaustą. Reikia pirmas dalykas prapjauti kraigą. Ir jeigu tai yra apšildintos patalpos ir eina iš apačios. Kitas dalykas, galbūt yra blogai padarytas kraigas ir per jį pripūsto sniegą. Irgi sprendžiamas. Žodžiu, čia dar nieko baisaus. Žodžiu, pereinam į šitą lygį. Jo. Jūs turbūt pamatėt, aš čia bandžiau įjungti. Nematom. Gerai, supratau. Tuoj padarysiu aš jums. Display, fade. Žiūrėkit. Va, štai taip atrodo. Šlapia difuzinė plėvelė. Taigi, ar du variantai. Arba iš apačios ateina šiluma ir kondensuojasi ant difuzinės plėvelės. O kodėl jinai ateina? Blogai padaryta garo izoliacinė plėvelė. Reikia ją geriau izoliuoti. Arba blogai sumontuota vata su plyšiais nėra perdangos. Arba papūsto per kraigą. Reikėtų, sakau, žiūrėt pagal situaciją. Gerai. Atsiprašau, kad aš čia savo šnekėjau, o jums neparodžiau. Neparodžiau. Kaip, ar pasimatė? Parašykit, ar pasimatė. Virginijus, blogai čia. Nu, bet išsprendžiama. Dar čia nėra baisos. Aš kaip pasižiūriu YouTube kanaluose, kaip jie ten tokių brokų padaro. Lupas, reikia ten lupti viską. Paima ant vatos, užkloja garo izoliacinę plėvelę. Ant viršaus, celofaną. Nu, ten košmaras, kaip jie taip gali gyventi. Čia dar išsprendžiama. Prapjaus viršuje kraigą, padarys ventiliaciją. Gerai, dabar grįšiu prie jūsų komentarų. Pažiūrim, čia daug jūs prirašėt. Apie auksą man čia kažką mes šnekam. Kažkur taip. O kokia stogo danga geriausia? Egida klausė. Geriausia stogo danga tai yra tokia kaip mano plieninė stogo danga. Valcuojama. Klasikas. Šita man geriausia. Kainos ir kokybės santykis geriausia. Taip, Pauža Petras klausė. Sveikas, koks atsiliepimas apie grūdais kūrenamus pečius? Mano draugas turi. Daug negaliu šnekėti, aš nesu tos srities specialistas, bet pas jį sakė pelės. Jisai labai patenkintas. Sakė pigiai, jisai grūdus kažkur tai gauna pigiai, tai... Bet nuo pelių nesugeba atsiginti, sakė, puola per visus galus namą. Bet toliau sakė, kad patenkintas. Aišku, garažo neturi, visas garažas užkrautas tais grūdais. Tai tiek galiu pasakyti. Pigu, viskas gerai. Tik tai reikia paaukoti jau vietos tiems visiems grūdams. Sveikas, koks... Taip. Vilmantas, laba. Trim kaime daugiabučio namo stogo... Ai, turim problemą. Daugiabutis. Reikia keisti. Kas pigiau ir greičiau? Geras klausimas. Turim kaime daugiabučio namo stogo problemą. Reikia keisti. Kas pigiau ir greičiau? Labai toks abstraktus jūsų klausimas. Tai pigiausia ir greičiausia plieninė stogo danga arba šiferis. Kainų kategorija yra ta pati. O ir greitis ten yra labai viskas panašus. 220 žmonių, 240. Kviečiu palaikinti šitą video, iš kurio aš dabar, kuriame atsakinėjau jūsų klausimus apie stogus. Taip pat kviečiu palaikinti stogo danga puslapį. Ir architektus kviečiu pasijungti arba studijuojančius, tai architektūros studentus.
landšaftą, dizainą, kas susijęs su namais, pasijungti į uždarą architektų grupę Facebook'e. Kad galėtumėt į ją pasijungti, reikės atsiųsti print screen'ą ar nutraukėlę kažkokią savo padaryto objekto, kad ir nufotkinę, kad matytųsi, kad nu, pagal profilio nuotrauką, kad ir esat jūs. Nu, o jeigu jūs esat jau dirbantis žinomas architektas, tai to nereikia, aš vis tiek paguglinsiu ir pasižiūrėsiu ir pajungsiu. Taigi, kviečiu architektus į uždarą grupę. Tikrai bus naudinga, įdomi, tarpusavį, be jokių klientų, be statybininkų ir kitų pašalinių žmonių. Gerai, einu prie toliau. Apie blondinės ir brunetės atsakiau. Jau komentarai į pievas. Na, čia galima pajokauti, klausykit, viskas tvarkoj, Virginijau. Viskas gerai, aš irgi už brunetę. Gerai, Rimantas. Kokia firma tavo oras vanduo? Panasonikas. Pirkau, ačiū be reklamos, RX Baltikos. Patenkintas viskas jų aptarnavimu, toks ten ir buvo. Buvo, kad reikėjo pareguliuoti, paskambinau ir ten man telefonu pasakė, ką reikia daryti. Žodžiu, rimta firma, jau čia viskas gerai su jais. Jo, padariau ką tik jiems reklamą. Beje, jeigu jūs, pavyzdžiui, atstovaujate kažkokią produkciją, aš gaunu kartais po laivo pastabų, va štai ne taip, atsiliepiau į jūsų, apie, nu, apie tam tikrą produktą. Kviečiu, ateikit pas mane į laivą, aš tikrai galiu nežinot visų produktų, statybos ir panašiai. Kviečiu sėstis šalia manęs, atsakinėsit į klausimus man, žmonėms ir dar pareklamuosit savo produkciją ir viskas bus labai objektyvu, nes tai bus tiesioginis eteris. Tai, o toliau dėl visų tokių detalių, finansinių ir panašiai, tai susirašome asmeniškai. Man šitas patinka klausimas, Aurimas. Kokius mokslus baigėte? Dažnai jį užduoda, nu, bandant mane prigauti. Taip, esu baigęs KTU mechaniką, bakalaurą. Su statyba nebaigiau mokslų. Su stogų srityje dirbu 15 metų. Pardavinėjau stogus ir kasdien aš mokinuosi. Mokinuosi iš stogdengių, mokinuosi iš architektų, su kuriais bendrauju. Ir kas tuo aš dalinuosi. Taip, aš visko nežinau apie statybas, bet ką žinau, tą atsakau, ko nežinau, nežinau. Tai va toks, tokie tai yra mano mokslai, toks yra mano tas darbas. Nu, tai yra mano gyvenimas. Nieks manęs neverčia sekmadienį vakare daryti laivo, nieks man už tai nemoka. Tiesiog tai yra mano verslas, mano... Daugiau nieko aš ir neturiu, šeima ir viskas. Jo, čia labai tai plačiai paėmiau. Tai toksai, manau, toksai išplėstas atsakymas į jūsų klausimą. Pavelas, labas Pavelai. Taip, Paulius, sveiki, ką manote apie čerpių dėjimas minusiniai temperatūrai? Čerpių? Gal su čerpim ir nieko, man tai gaila stogdengių minusiniai temperatūrai. Ir problema, jeigu nuo minus 5, tos su čerpim, tai čerpim vienodai, sakykim. Bet va tiems apdailiniams elementams, kurie klijuojasi ant čerpių, kraigas, visos sandarinimo juostos aplink kaminą, jos yra iki plus 5. Jeigu mes žiūrėtume instrukcijas, ten visur būna parašyta iki plus 5. Jeigu darotės stogą savo, palaukite tos pliusinės temperatūros, nes jeigu jūs priversite stogdengius daryti va, minusiniai temperatūrai, minus 5, minus 10, ok, jie padarys, užklijuos, bet aptruka šoks. Jie nu, neužsandarins, galbūt bus tas taplyta apšerkšnyjus, joje bus galbūt drėgmi, tas kamino sijonas, tas juosta sandarinimo neprisiklijuos, paskui atsiklijuos ir vėl bus tokios papildomos išlaidos ir taip pat tik tai toks niuansas. Ką mano taip, Jonas, į Vilnių galėtum stogą parduoti? Taip, Jonai, parduodami visą Lietuvą, be problemų. Ką su Vilnium aš pastebėjau, dar čia aš taip nukrypsiu nuo temos. Turiu stogdengių grupę, kviečiu, jeigu esate stogdengys, pasijungti į Facebook'e, rašykit stogdengiai. Pasijungti šitą grupę ir aš ten kartais įdedu objektus, nu, pavyzdžiui, iš kitų miestų, nu, Vilnius. Aš neturiu pažįstamų stogdengių, kuriems galėčiau asmeniškai rekomenduoti klientus. Man iš Vilniaus parašo žmogus, va, yra toksai objektas, duoda savo telefoną, viską. Ir aš įdedu į tą Facebook'o grupę ir buvo dabar du objektai. Apskardinimas ofise, trijų sienų,
Niekas neatsiliepia. Aš įdedu į tą už... ten 100 žmonių, matau, pasižiūrėjo ir niekas ne, ne pas... aš ne, nesmerkiu, neteisiu tų žmonių vilniečių, bet ką suprantu, kad jie turi darbo. Ir kokia išvada? Išvada, kad kainos kils. Jeigu žiemą, anksčiau dar taip nebūdavo, žinokit, jeigu žiemas tok dengiai nereaguoja į klientus, klientų kontaktus, kuriuos aš įdedu, reiškia, jie turi darbo, o vasarą jo darbo bus dar daugiau ir kainos kils. Čia taip, nuplaukiau apie stogą, bet aš pašnekėjau ir apie darbas. Gali būti, Darius rašo, čia per kraigą pripūstė, gali būti. Taip, pasimatėm. Sveikas, Gediminas rašo. Gediminas rašo, sveikas, nu ne kažką brokas čia, jo. Bet ištaisomas, dar nieko, čia mes šnekam apie tą nuotrauką. Mhm. Audrius, tai ką čia nėra garo izoliacijos, stogas nešiltintas, patalpoj daug drėgmės po šlapių darbų, pilnai sutinku. Bet rusai ir labai gerų meistrų turim. Jo, tikiu, nes tas pats tą kanalą YouTube, kurį žiūriu, tai yra rusas, jisai tikrai gerų minčių. Ai, Darius klausia, kas geriau, skarda ar čerpės? Dariau. Tu juk specialistas togų, manau, turi savo atsakymą. Čerpės, kaip ir atsakinėjau laivo pradžioje, yra solidžiau už skardą. Dar daugiau neišsiplėsiu. Jeigu žemas nuolydis, tai tada geriau skardam. Jeigu aukštesnis nuolydis ir leidžia biudžetas, tada čerpės. Marius, klik ar valcuojama? Ir kodėl? Ui, vienareikšmiškai valcuojama. Mariau, todėl, kad klikas, tai ten, jeigu mes pasižiūrėtume, dantukas, ten užsikabina tik tai ant dantuko. Vienas niuansas, nu aš ant savo stogo dariausi valcuojimą. Visi stogai, tie brangus, sakau, variniai, ant visokių bažnyčių, užsienyje, paveldas, visur yra valcuojami stogai. Nu nebent nesužiūri paveldas, ten pasako, kad klasikas ir paima genrangovas, prisabačina ten tuos klikus. Bet klikas yra imitacija valcuojimo. Valcuojimas, tai jisai jungtis, kai ateina lapą su lapu, tai būna taip susijungia, susisuka ir dar taip susisuka. Žodžiu, dviguba siūlė. Tai yra sudėtingiau, lėčiau šiek tiek vyksta darbas, bet valcuojimas yra ant judančių jungčių. Kad ir lapą su lapu susijungia, yra įsistatoma, gal man įmesiu nuorodą. Įmėsiu nuorodą jums. Taip, stogo danga. Ne, bijau, man čia paskui pasmiks internetas. Tai va, žodžiu, valcuojamas klasikas montuojasi ant judančios jungties, kuri būna pritvirtinta prie grebėsto, o pati stogo danga judėdama juda. Ir gaunasi, tas metalas gali laisvai judėti. Toliau, jeigu klikas, yra pailgos skylutės, varžtas įsisuka. Ok, tipo per tas pailgas skylutės tas metalas turėtų judėti. Bet kur mes sukontroliuosime stogdingį, kad jisai nedasuktų per daug to varžto arba neatleista, jisai bijos prisukti per mažai tą varžtą, nes užsisekdamas klikas gali gautis bangelės. Žodžiu, klikas tai yra nu, tas, ta pati, nu ne visai ta pati. Nes galbūt šiek tiek geriau negu čerpinės ar patrapecinės profilis. Šiek tiek geriau. Jeigu yra sudėtingi stogai su vidiniais latakais, su stogas, kai būna įremtas į sieną, su, ta prasme, stoginiais latakais, vienareikšmiškai geriau yra valcuojamas, nes siūlės yra, pas valcuojama klasika, yra plokščios ir jos susivalcuoja. Pas klikus būna jos tokios trikampinės šiek tiek ir ten gali pripustyti vandens ir nėra kaip jų ten normaliai, sandariai už... Nu, galima, aišku, butilų užkišti. Bet tai jau toksai darbas nėra rimtas. Tai va tokia mano yra asmeninė nuomonė. Prekiauju abiejais klasikais ir kliku, ir valcuojimu. Jeigu paprastas stogas, dvišlaitis, pakankamas nuolydis, galima dėti tą kliką, viskas su juo tvarkoj. Ir iš tikrųjų daugiau parduodu ir kliku stogų. Tai va, toks mano atsakymas.
Gediminas klausia, grūdų išvalos ar grūdai? Neįsivaizduoju, Gediminai, neklausinėjau. Čia šnekam apie mano draugą, kuris turi granulinį pečių. Nežinau. Gerai, einam toliau. Justinas klausia, kokia stogo danga rekomenduojat 60-70 kvadratų stogo? Justinai, reikia man čia išsijungti garsą. Rekomenduoju, Justinai, labai, čia toksai labai irgi abstraktus klausimas, bet rekomenduoju plieninę stogo dangą, kurią aš pagrindę ir prekiauju. Įmesiu nuorodą, iš tikrųjų, aš dar galvoju, dar čia nebuvau įmetęs. Ten bus ir kainos, viskas bus. Bet kad galėčiau tiksliau jums atsakyti, man reikėtų žinoti nuolydį. Pagrindė tai yra nuolydis ir šlaito ilgis. Robertas Čerpės. Gerai. Tautvydas. Mokslas proto neprideda. Praktika geriausias mokslas. Jo, man iš tikrųjų, kalbant apie mokslą ir universitetą, tai jisai išmokino mane suktis. Ta prasme, bendrausiu žmonėmis, nebuvau labai geras studentas. Žinojau, kad tie mokslai, kad tų mechanikai yra ne man. Aš esu daugiau pardavėjas ir aš tiesiog išmokau prasisukti. Taip, bet aš dėkingas likimui, kad aš pabaigiau kitų mechaniką, nes ten labai sudėtinga ją pabaigti. Gerai, einu toliau. Mindaugas. Sveiki, statybos eigoje kaupėsi kondensatas po tinko ir grindų išpilimo ir prieš tai siga difuzinė plėvelė nekondensuoja vandens lauk. Vandens lauk yra ventiliacinės angos į vieną kraigą 2/130. Ai, tai Mindaugai, čia mes jūsų nuotrauką ir žiūrėjom. Taigi, dabar supratau, jūs man atsiuntėt tą nuotrauką. Tai toks ir mano labai labai konkretus atsakymas. Prapjaunate. Pas jumis turi būti garo izoliacija. Jos turbūt nėra. Prieš tai siga difuzinė. Negali difuzinė plėvelė tokių vandens kiekių, kai eina po vandens tų visų darbų, ten, tinkavimų, betonavimų. Jie tos plėvelės, bet kokie, paimtumėt, jos nesugeba praleisti tiek vandens. Taigi, jūs turite prapjauti kraigą, kad per jį išeitų ta drėgmė ir aišku, gerai izoliuoti. Visą tą palėpę, tai yra garo izoliacinė plėvelė turi būti uždėta, kol jos nebus, tai tada, nu, tegul būna ta drėgmė. Jeigu pas jumis taip yra šaltas namas, neapšiltintas, išbetonuotas, ok, tegul būna ta drėgmė, dabar svarbiausia prapjaukite kraigą ir kad namas turi ventiliuotis, kad ta drėgmė kažkur tai išeitų. Kas dar svarbu, kad palėpė turi būti irgi ventiliuotis. Neužtenka vien prapjauti to kraigo plėvelės. Žinau, daugelis dabar sakysit, tai dabar pripustys. Reikia gerai įrengti kraigą tam tikrais mazgais ir ten nieko jums nepripustys. Aš pats šiandien užsilipau į savo palėpę. Pas mane apšiltinta yra perdanga 35 cm. Ar 30? Aš neatsimenu, dabar galvoju. 25 plus 10, turbūt 35. Žodžiu, užlipau, galvoju, reikia, aš čia žiūriu kitus stogus, reikia pažiūrėti kaip pas mane, ar ten nepraleidžia garo, ačiū Dievui, bet taip lipau su baime. Galvoju, apdruk atrasiu šlapę vatą, arba ten kondensatus ant tos plėvelės. Pas mane dar tokia, pas mane seniau darytas prieš 10 metų stogas, tai yra ne difuzinė plėvelė, o antikondensacinė, tokia su pukeliu. Žodžiu, užlipau, pas mane kraigas prapjautas, viskas sausa. Įkišau ranką po vatą, sausa, viskas gerai. Reiškia, garo izoliacinė plėvelė padaryta gerai. Ir kraigas prapjautas, per jį oras išeina, oras patenka per pakalimus ir patenka į palėpę šaltą, per kraigą išeina ir viskas puikiai ventiliuojasi, puikiai viskas išsisprendžia. Tai svarbu labai gerai palėpėje ventiliacija. Kai jinai bus, gera garo izoliacija ir geras oro padavimas ir išėjimas. Ir viskas išsispręs ir tikrai čia dar pas jumis nieko baisaus dar neatsitiko laiku pastebėjot. Mindaugas, geriau vieno aukšto namas ar dviejų aukštų?
jeigu sklypas leidžia vieną aukštą. Tikrai bus pigiau pasistatyti, šilčiau jį įsirengti ir neprarasit kvadratūros įrenginėjant laiptus. Nes ten būna vis tiek negyvas tas plotas, negyvenamas. Jeigu leidžia jums sklypas, geriau vieno aukšto namas. Iš Jonavos stogdengių pažįsti, Deividas klausė, dabar šią akimirką neatsimenu. Gal ir iš matymo, bet taip asmeniškai bendraujant, Deividai, ne. Toliau, kas Andrius. Įdomu, kiek čia jūs prirašėt man klausimų? Nėra čia ir jų daug. Nėra taip daug. Dar pasižiūrim, ar jūs man čia atsintėt žinučių. Wow. Čia duodat klausimų. Gerai. Tvarkoj, matau jūsų klausimus. Net nežinau, nuo ko pradėti. Ar pirmąjį komentarus, ar žinutės, nes matau 5 asmeninės žinutės. Gerai, draugai, jeigu jums įdomu šitas laivas, kviečiu paspausti like dėl jūsų draugų. Galbūt jiems bus įdomu apie stogus ir statybas kažką išgirsti. Jeigu jums įdomu stogai statybos, kviečiu palaikinti puslapį stogo dangos, iš kurios aš dabar va transliuoju šitą laivą. Čia dedu į savaitę 4 video ir sekmadieniais darau laivus. Jo. Tai jeigu jums tai įdomu, kviečiu palaikinti, būsiu jums dėkingas. Ir jeigu dar uždėsit čia man širdelę, tai tikrai būsiu visai dėkingas. Būtų labai malonu. Gerai, einu toliau. Pradėsiu galbūt nuo žinučių, nes čia žinučių daug gavau. Eglė. Eglė, taip, sveiki, galbūt visai nerimtas klausimas. Bet ar jau domisi kas nors Tesla stogais, integruotais saulės kolektoriais, kaina, montavimas, priežiūra? Geras klausimas apie Tesla stogus. Pats domiuosi, dar kol kas per brangu. Nu, palaukim. Metai, du, ir tuoj mes čia, tuoj turėsime, kaip sakant, manau, po 2 metų. Dar palaukim. Toliau, Mantas. Taip, kažką man atsiuntė Mantas. Sveika, 100 kvadratų namui, kokios kainos stogo darbu? Ai. Tai, kaip suprantu, kaina išeina 4-5 tūkstančiai eurų. Ai, čia aš kur atrašinėjau, atsakinėjau, kiek kainuotų stogas. Kažkas tokio, taip. Justinas atsiuntė, supratau, nuo objektų nuotraukas, pajungsim Justinai. Darius. Bet sutinki, kad čerpės yra kokybiškiau ir kaina šiuo metu betoninių čerpė yra pigiau nei skarda. Kalbama apie stogą, ant kurio galima dėti čerpės. Sutinku, Dariau, kad čerpės yra kokybiškiau, taip. Ar gausis pigiau nei skarda? Nesutinku, nes čerpių priedai gausis brangiau. O jeigu, įsivaizduokim, jeigu čerpė molinė, stora, logiškai, paimkim, pamastykim, molinė čerpė kainuoja kvadratas pigiau, nu, skarda 6 eurai, o čerpė, betoną, okei, okay, betoną, išliekim betoną, nudažykim, transportuokim, ir jeigu jo kvadratas gaunasi 6 irgi eurai kaip skardos, sorry, aš tokių čerpių nenoriu dėtis ant savo stogo. Čia, nu, man logiškai jau čerpė turi būti brangesnis produktas. Jeigu jų kaina susilygina, kažkas ne to, nu, gal akcija, gal išsipardavimas spalvų, nu, kažkokios ezoterikos, nežinau, bet logiškai, kur skardos, ištampavimas 6 eurai kvadratas ir kur 6 eurai kvadratas čerpės, tai yra visiškai skirtingi produktai. Bet sutinku, kad čerpės atrodo solidžiau. Gerai, atsakiau visas žinutės. Dabar einu prie jūsų komentarų. Kur čia aš baigiau? Kas geriau, gipso ar USB plokštės vidaus sienom? Ką lengviau apdirbti? Andrius klausė. Šitą klausimą galėtų atsakyti Robertas, kuris atrašė gipsą. Nedrįstu atsakyti. Šita, kai dangi vidaus apdaila nėra mano pagrindinis arkliukas, tai aš nuo šito klausimo susilaikysiu. Nes galiu ir nusišnekėti. Manau, kad reikia žiūrėti pagal situaciją. Esu girdėjęs, kad šlaitus
deda ir su gipsu, paskui nusišnekė OSB, ant OSB deda gipsus, kad būtų standžiau, kad nesikraipytų, bet šitų niuansų aš bijau, bijau nusišnekėti. Jeigu čia žiūriu stok dengiai, kviečiu, parašykit komentarus, ką manot apie gipsą ir OSB plokštės iš vidaus. Taip, Ernis, Enris, ką manot apie šlaitinio stogo šiltinimą po listirenu? Neigiamai mastau, Enri. Poliuretano putomis, okei, ten viskas tvarkoja, bet ir tai, ne visos poliuretano putos tinka stogams. Jau esam susidūrę, nu, pasakojo mums žmonėms, kad, pavyzdžiui, kai supurškiamas poliuretanas, jis išpučia difuzinę plėvelę, jis įsirėmė į grebėstus ten ir problemos ir visa kita. Tai kalbant apie putplastį, jisai yra kietas. Jeigu į tarp ten dėsime, tarp šitų gegnių dėsime putplasčio plokštės, nu ką, reikės užpurkšti ten makrofleksu, sandarinimo putom. Medis juda, traukiasi, atsiras mikro įtrukimai, per juos labai smagiai išeina šiluma ir tikrai to nedarykite stogo šlaitinėje konstrukcijoje. Sienos iš išorės ten yra kiti niuansai. Taip, Jonas. Vilniui daug darbo, turi pažįstų stogdengių, tai 2 mėnesiams į priekį užsakymų turi. Nu ką, Vilnius važiuoja. Ir jeigu važiuoja Vilnius, turi daug darbo, reiškiasi, toj bus ir viso Lietuvoj. Kas dabar, manau, yra stogdengių, ten kainos 20-25 eurai kvadratas, tai aš manau bus 35-45 eurai kvadratas. Rinka, sorry, ir kirpėja man pakėlė kainas, ir draudimas pakėlė kainas, visi. Aušra, jeigu žiūrim, pakėlė man kainą eurų. Bet aš suprantu, tokia rinka, viskas brangsta. Taip, Justinas, parašiau jums žinutę į Facebook'o paskyrą, taip pat objektų nuotraukos. Gerai, Justinai, pajungsiu vėliau. Ai, čia matau, Darius man ir parašė žinutę. Ir aš atsakiau į klausimą. Gerai. Klikų daugiau todėl, kad valcuojamo stogo kaina 2 ar 3 kartus brangiau darbas. Taip, darbas yra tikrai suvalcuojama klasikinė plieninė stogo danga yra brangesnis negu su kliku. Čia jau toliau susitarimo klausimas. Bet jeigu jūs esate užsakovas ir savo, nu, žmogus, kuris savo statotės namą, ir jeigu jūs manęs paklaustumėte, kokį klasiką dėtis, ar valcuojama, ar kliką, atsakysiu valcuojama. Jeigu jūs ateisit kaip stogdengys ir paklausite, kokį stogą lengviau uždėti valcuojama ar kliką, tada aš sakysiu kliką. Tiesiog kaip užduosime klausimą. Taip. Reda ir Juozas, kokia stogo danga geriausia? Čia labai abstraktus. Reda ir Juozai, atsiųskite projektą, viskas priklauso nuo jūsų projekto. Nuo nuolydžio, nuo šlaito ilgio. Ir tada galima pasakyti, kokia jūsų stogo danga geriausia. Iš esmės, visos stogo dangos yra geros. Ir skarda, šiferis, čerpės, išskyrus bituminės čerpės. Ir apie žvyną aš čia susilaikyčiau. Man asmeniškai jis nepatinka, žinau. Čia yra žmonių, kuriems jisai patinka, bet čia yra mano subjektyvi nuomonė. Tai visos dangos yra daugiau mažiau geros, labai svarbu darbas ir labai svarbu stogo dangos parinkimas pagal jūsų projektą. Jeigu jūsų nuolydis yra žemesnis negu 14 laipsnių, tai viskas, aš tada siūlau tik tai skardą. Jeigu aukštesnis negu 20 laipsnių, tada gali būti ir čerpės, ir šiferis. Ir ką mes čia dar turime, ir čerpės šiferis, ir skarda irgi. Reikia žiūrėti, koks jūsų namas, koks jis nuolydis, ir aplamai, kokie aplinkui namai yra. Galbūt gali tikti ir, galbūt nei vienas iš tų dangų, galbūt pagal jūsų namo vietovę geriausiai tinka skiedros. Tai irgi visai gera stogo danga. Skiedros, paskui mes turime šitas nendrinius stogus. Irgi tam tikroji vietovai jisai tikrai tiks. Tai toks labai abstraktus. Čia panašiai kaip klausti, koks automobilis geriausias. Nu, čia priklauso nuo žmonių, kurie ko ieško. Sutinku su tavim tik vieno aukšto namukas, Virginijus. Taip, ką manote apie stogo viziją? Va.
Marijus Rudžionis užklausė, ką manau apie stogo viziją. Būsiu su jumis atviras. Filmuoju Marijų, administruoju jo puslapį, stogo viziją, dedam mes ten tos video. Tik tai Marijus asmeniškai atsakinėja į komentarus, atsakinėja asmeniškai žinutės. Ir tai yra labai geras specialistas. Kviečiu palaikinti jo puslapį. Ką dar apie Marijų galima pasakyti? Jisai labai griežtas ir kelia aukštus reikalavimus medžiagoms. Man, sakykime, toks pirmasis stogdengys, su kuriuo susiduriu, kuris ir darbo kultūrai kelia aukštus reikalavimus. Žodžiu, spaudžiam like pas jo stogo puslapyje, nes ten mes prifilmavome iš tikrųjų jau 2 mėnesius į priekį medžiagos. Jisai parodys, kaip palangės, kiek, kokios kainos, kaip kiekvieną mazgą, kaip įrenginėje. Tiesiog aš važiuoju į objektus. Jeigu jūs norite, kad aš jūs irgi pafilmuočiau, susiskambinam, susirašom. Tai va, darau tos filmukus aš. Jeigu jums ten kažkas neįtiks, tai žinokit, ten aš sukarpiau. Marijus šnekėjo, aš filmavau, sukarpiau, įdėjau, o toliau atsakinėja į klausimus Marijus. Taip, einu toliau. Labas Vanaga. Čia nežinau, ką mes čia turim. Ai, labas vakaras. Labas vakaras. Gerai, labas vakaras. Labas Osvaldai. Darius, netame esmė, kad bloga čerpė. Skarda išbrango iki tiek, kad pasivijo betoninė čerpė. Nu, čia filosofinis klausimas, nežinau. Galima ar taip sakyti? 6 eurai, nieko jinai nebrangsta. Jau antrus metus 6,30 eurai dar papigo. Tai ką čia jinai išbrango? Aš pas mane, kaip buvo 6,5, 2 metai, ta čia ta pati čerpinis profilis, taip ir liko. 6,5, 6,60, niekas tos kainos pas mane nesikeitė. Nežinau, gal kiti, gal rūkė užsikėlė. Nu, čia ten mes mokam už vardą. Mindaugas žino, ką atsakyt, kai išklausi, maladėts. Ačiū, Mindaugai. Taip, Osvaldas, planuoja šildyti savo namą iš lauko alytnami. Nežinau, kiek centimetrų šildyti, 10 ar 15. Osvaldai, pasakysiu paprastai, nesu aš fasado specialistas, dėkit 15 centimetrų. Tikrai ten bus mažas skirtumas finansinis, o ant dušios bus smagiau, kad 15 centimetrų. Dabar jau deda 15-20, jau deda ir 30 centimetrų. Dėkit 15 ir nepagailėkit kelių šimtų eurų. Paskui ir šilčiau gyvensit, ir randušės geriau. Ir ten nebus tokio kirmino viduj. Blemba, gal reikėjo ir šiek tiek šilčiau užsidėti. O vienas padarimas ir ramu, sukandus dantis. O, mes turim 3 minutės, jau valandą važiuojam. Ir dar jūsų 200. Pasikartosiu. Žodžiu, architektai. Kviečiu į uždarą architektų grupę. Architektai ir studijuojantis architektūros studentai, arba landšaftas, arba interjero dizainas, viskas, kas susijęs su kūryba namo. Kviečiu šitą grupę pasijungti, tik tai architektams, kad galėtumėt pasijungti, atsiųsit kokią nors ten savo objekto ar ten nuotrauką. Ir jeigu žinomas architektas, ten jums nieko nereikia siųsti, paguglinsiu ir atpažinsiu ir visi, ir net nežinomus architektus vienu žodžiu. Žodžiu, visus paguglinsiu. Ir taip pat stogdengius kviečiu į uždarą stogdengių grupę, tik tai stogdengiams. Ir kviečiu palaikinti stogo dangą puslapį, iš kurio aš darau šitą laivą. Iš tikrųjų, labai bijojau daryti šiandien laivą. Galvojau, minus 20 visą savaitę laikosi. Tikrai nieks čia pas mane su stogais ten sustoja tie visi reikalai. Tokie pas mumis dabar daugiau atostoginiai, atostoginė savaitė. Galvojau, kam bus, ar bus įdomu kažkam tai tas mano laivas. Ir įdomus. Ir aš 5 jau valandą šneku su jumis ir labai džiaugiuosi, kad jūs uždavinėjat klausimus ir esat kartu. Tai va, tokia pasidalinau savo vidinę baimę. Taip ir neatsigėriu. Gerai. Einu toliau. Dariau, šiandien jūs labai aktyvus. Analogiškas klausimas tada apie šiferį. Šiferis pigiau nei skarda, kvadratas 5,80. A tai koks čia klausimas, Dariau? Nu, okei, pigiau. Okei, tai gerai. Bet su šiferinė stogo danga viskas su ja geriau. Yra įvairių šiferinių dangų, įvairių lakštų ilgių, įvairių lakštų pločių, pagal tai kvadratūros ir skaičiuojamos. Ir dar jau,
Ką mes norime įrodyti, aš nelabai suprantu jau dabar šito klausimo. Tai 5,80 ar 6,30 €. Tai mes čia turim 50 centų skirtumą ant kvadrato. Jeigu mes žiūrime į kainą, ar šiferis 5,80, aš šiferio kainų nežinau, pats juo neprekiauju. Ar 6,30 € 50 centų ant kvadrato, geriau galbūt išsirinkim tai, kas gražu. Jeigu jums gražu šiferis, renkame šiferį. Jeigu ir leidžia projektas nuolydis. Jeigu jums gražu skarda ir leidžia projektas, rinkime skardą. Nes tas 50 centų ant 100 kvadratų 50 €, tai čia ne pinigai. Žiūrėkim tai, kas gražu, dušiai, mėla, ir dėkim tokius stogus. Ir kad pagal projektą tiktų. Ta, pagal techninės savybės. Gerai, Romai, žiūrim jūsų klausimą. Sveiki, kiek kainuotų skarda pas jūs? Iš kur jūsų skarda parvažiuoja, ar kokybiška, nenublukus, nenusilupus skardos dušai? Pradedu, Romai, atsakyti į jūsų klausimą. Įmėsiu nuorodą dar kartelį. Plieniniai stogai. Oi. Dabar aš pagalvokime logiškai. Va, čia yra kainos, iš kur vežame vokišką arcelor skardą suprofiliuojama Latvijoje. Dabar pradėkime skardą šnekėti apie ar nenublukus, ar nenusilups dažai. Pagalvokim logiškai. Romai, kiekvieną sekmadienį, jau nuo praeitų metų vasaros, darau laivus. YouTube'e yra 400 video įkeltų. Beje, įkelsiu jums YouTube'o kanalo nuorodą. Ar jūs galit galvot, kad aš pardavinėju šūdą? Atsiprašau už šitą žodį. Čia YouTube'o kanalas. Įdėjęs 400 video į YouTube'ą ir Facebook'ą automatiškai, rodinamas savo veidą, nes nesu pasamdytas vadybininkas, kuris va, pašneka ir išeina ir rytoj gal pardavinės batus. Ne, 15 metų dirbu šitoj srity ir dar aš nedrįščiau jums pardavinėti prastos stogo dangos, nes aš žinomas, mane baruose atpažįsta, jau einu ir konkurentai to ir laukia, kad susimaučiau ir bando mane prigauti. Toksai jau likimas, jo, bando prigauti. Žodžiu, visi konkurentai bando prigauti mane, nu ne visi, atsiprašau, yra ir tikrai gerbtinų žmonių, kuriems paspausčiau ranką ir gerų specialistų. Nukrypau nuo temos. Įsivaizduokit, kasdien darau laivą savo namuose ir pardavinėjau prastą stogo dangą. Nu. Gerai, Karolis, jo, aš atsimenu, 17% nuolydis, kokia danga rekomenduotum. Aš jūs norit šiferio. Mačiau, mes susirašinėjom ir mačiau, kad jūs norit to šiferio, jūs manęs neklausėte, ar šiferis gerai. Dabar, kadangi užklausite, tai aš manau, kad negerai. Taip, 14 laipsnių nuolydis ten galimas ir, man atrodo, ar 12 jie rašo dokumentuose. Bet aš šiferį dėčiau nuo 20 laipsnių stogo nuolydžio. Jeigu man patiktų šiferis ir... Jeigu man patiktų šiferis, jo. Kodėl? Dėl to, kad papustoma po lapais vanduo. Ir toks žemas nuolydis teoriškai galimas, bet aš rekomenduočiau 17 laipsnių dėti skardą. Čerpė, trapecija, klasikas, kažkas iš vat tų dangų, o šiferį montuoti nuo 20 laipsnių. Tokia mano asmeninė nuomonė paremta patirtimi, ką su stogais dirbu. Dirbu, jo, gerai pasakiau, dirbu, parduodu stogus ir ką klausausi iš stogdengių. Ričardas, vaikeli, tu dar ne profas. Aišku, Ričardai, man dar mokytis ir mokytis. Ir per kiekvieną laivą aš vis kažką sužinau iš jūsų ir iš stogdengių bendraudamas. Aš tikrai nesu profas. Ir labai džiaugiuosi darydamas šitus laivus, bendraudamas, kai jūs užduodat klausimus, filmuodamas Marijų. Jisai mane žiauriai įdomių dalykų išmokina ir ačiū jums, kad jūs esate, nes tik tai dėka jūsų aš tobulėjau ir dar daug ko aš nežinau ir dar daug ko aš mokinsiuos. Gerai. Arvidas, sveikas. Kaip manai apie eko purškiamą vatą karkasiniam namui? Man trūksta informacijos. Apie eko vatą aš čia vieną kartą bandžiau šnekėti. Ne viską žinau apie ją.
Ir man Eko Vatos kažkoks montuotojas parašė, sako, tu ten ne viską pasakėjai. Jisai man prirašė visą A4 formato laišką, kokia jinai Eko Vata yra gera. Ok, gal ir gera, bet aš nečiupinėjau pats, jos nemontavau, dėl to nedrįstu komentuoti. Nieko blogo apie ją nesu girdėjęs. Aš manau, kad ir Eko Vata, Parok, Rockwool'as sumontuoti pagal visas technines savybės atliks, kaip sakat, gerai izoliuos jūsų namą. Vienas tik tai niuansas. Jūs pasižiūrėkit, kiek kainuoja Eko Vata į tą patį sudėtą į jūsų tą konstruktyvą, kiek kainuoja Rockwool'as, tas pats storis, kiek jūs gaunate varžos ir kiek jūs gaunate parokas. Ir dar paimkime Knalfą, vat šitus gamintojus, padarykit konkursą. Realiai jos visos sumontuotos, dabar jūs klausite, į karkasinį namą. Tai čia mes turime į sienas karkasinio namo ar stogą karkasinio namo, nežinau. Visą laiką, kai mes perkame sviestą, perkame duoną, ten kitą, mes pasižiūrim kilogramo kainą. Jūs taip pat išsiveskite tos šilumos laidumo koeficiento kainą arba varžos kainą. Ir aš pataip pirkau savo vatą, pasirinkau tuo metu Knalfą praeitą žiemą. Nes pagal sumokėtą kainą, ką aš sumoku, aš geriausią varžą gavau su Knalfą vata. Tai toks mano būtų atsakymas. Osvaldas, ačiū už atsakymą, bus ant dušios ramiau, šildysiu 15 cm. Nu svarbu, kad ant dušios jums būtų ramiau. Gerai. Arvidas, sveikas, kaip manai apie... Ai, čia atsakiau. Osvald, kartojas. Dariau, jūs šiandien aktyvus. Aš kalbu apie kokybę. Dabar atvažiuoju... stažuojusi Vokietijoje, nemačiau nei vieno skardinio stogo. Esmė, kad žmonėms reikia šviesti kokybę. Taip dariau, ateis laikas, kai pas mumis turbūt irgi nebus skardinių stogų ir visi galės mokėti, uždirbs tiek, kad leistų savo nusipirkti kokybiškas čerpes. Visiškai sutinku, bet aš netikiu, kad Vokietijoje nėra plieninių valcuojamų stogų ant bažnyčių. Ir turiu omeny varinių stogų, tai yra prabangos irgi, prabangus plienas. Tai apie ką mes bandom dar šnekėtis? Kad jūs norite pasakyti, kad lietuviai durniai ir perkasi plieninius stogus? Ar jūs prie to bandote privesti? Aš nelabai dabar jau nelabai suprantu esmės. Kokybė, okei. Okay. Teisingai sumontuotas, jeigu taip šnekant, teisingai sumontuotas. Ir ką mes dar turim? Tradicijos. Mes neturime tradicijų. Mes buvom komunistų partijų, sakau, Tarybų sąjungoj. Mes buvome ir nebuvo mums leista ten normalių kokybiškų produktų turėti. Atėjo nepriklausomybė, ką mes turime? Mes neturim pinigų. Ateina plieniniai stogai. Ar su plieniniais stogais dabar, va ką mes turim, 15 metų, jeigu taip jau mes šnekam filosofiškai, yra broko atveju, ačiū Dievui, man jų nepasitaikė, ir apsaugok Dievę nuo tokių dalykų, bet yra broko atveju su plieniniais stogais, lygiai taip pat yra broko atveju atsitikę ir su moliniam čerpiam, esu matęs, ir su betoniniam čerpiam, yra visko atsitikę. Taigi, kai mūsų biudžetai mes galėsim uždirbti ant molinių glazūruotų čerpių, ok, viskas bus gerai, bet kol mes, negalim, tai tada dedam plieninius stogus ir realiai mums jų užteks visam gyvenimui. Aš esu dėl to ramus ir tikras. Tiesiog pas mumis yra dar tokios tradicijos. Taip, ačiū Dainiu. Ar būtų galima pas jūs padaryti stogo sąmatą su brėžiniu mediena ir danga? Taip, Arvidai, darau sąmatas, pasakysiu atvirai. Gaunu daug šitų užklausimų dėl stogų. Taip, suprantu, jūs turite projektą, įsiunčiate visiems stogų pardavėjams, tame tarpe ir man, padaryti stogo sąmatą. Bet aš, jeigu daryčiau visus tuos sąmatas, ką aš gaunu, aš negalėčiau dirbti tiesioginio to darbo. Ir aš paprašau 50 eurų užstato už tikslios sąmatos sudarymą. Bet prieš tai jums atsiunčiu visus kainininkus, pagal kuriuos aš skaičiuoju tą stogo sąmatą.
jeigu jums tai tinka, nu kad negalvotumėt, va, paėmiau 50 eurų užstatą ir dabar va, dėsiu kainas už virinės 300% ten daugiau. Ne, aš jums iš karto nusinčiu kainas ir pasakau, va, 50 eurų užstatas, jūs pervedat man 50 eurų užstatą ir padarau jums tikslę sąmatą. Ir jeigu jūs paskui pirksit iš manęs stogą, tai tada aš tą 50 eurų išminusuosiu. Tai aš tai darau. Ir viskas, tai va toks mano būtų atsakymas. Dariau, nepykstu, mūsų požiūriai, man atrodo, Dariau, mes šnekam iš tikrųjų apie tą patį, tik tai kitų kampų. Nu, bet ir molinės čerpės geros, ir betoninės čerpės geros, ir tikrai, Dariau, esi geras specialistas, aš to irgi net neabejoju, turi didelę patirtį. Ir skarda irgi yra gerai. Sumontuota teisingai, teisingų gerų meistrų yra gerai. Ir viskas. Toliau žiūrim, ką žmogus gali sau leisti ir gali sau leisti praktiškai taip ir ką leidžia projektas. Draugai, valandą mes... Arvidai, parskambinkite man asmeniškai, aš parašysiu telefoną. Jeigu jūs neturit projekto, tik tai darbo metu prašau, neskambinkit vakare. Jau būna, kai po 7 skambina, jau man būna per sunku, aš jau galva nedirba. Prašau, paskambinkite tarp 8-6 tame laikotarpyje ir jeigu viską suderinsime, viską pašnekėsime. Venezija. Ką manot apie plieninę stogo dangą Veneziją, Gediminas klausim. Tai yra Venezija, šita Budmato turbūt. Gera. Gera, viskas, aš nedrįstu daug labai šnekėti apie šitą. Nu, suprantat, aš negaliu labai taip blogai ir gerai ir kažkaip niekaip nesąmonės pasakiau, jau pavargau. Žodžiu, aš nu, turiu išlikti neutralus. Tai nei blogo, nei gero negaliu pasakyti, turiu analogą Venezijos stogo dangą, bet panašia į Veneziją. Viskas tvarkoja. Tiesiog nesinori komentuoti kitų gamintojų stogo dangų. Taip, ačiū jums, Arvidai. Matau, Dariau, kad užčerpęs, viskas tvarkoja. Aš irgi esu užčerpęs, bet dar, kaip čia pasakius, ir užčerpęs, ir už plieninius stogus. Viskas tvarkoja. Taip. Stoga, trapecinė skarda, 11 laipsnių nuolydis, mažas, ar galima vaikščioti ant stogo, ta prasme, reikia ten su kaminu susitvarkyti. Rimvidai, taip, ant 11 laipsnių sto nuolydis tai yra nedidelis, ar galima vaikščioti ant stogo? Taip, galima, nu tik tai ten atsargiai nuėjus nežviruotais batais, tikrai galit drąsiai nuėti, tikiuosi, kad grybės tai sudėti, nu bent jau kas 30 cm, atsargiai dėkit koją ties varžtais. Jo, jeigu matosi neapsnigti. Ten, kur yra grybės, tai kad neįlenkti jos. Ir viskas. Ir galit ten drąsiai vaikščioti. Saulius, sveikas Eugenijau. Ar daug stogdengių užsakinėja standartinius stogo lankstinius? Ne. Sauliau, pagrinde eina nestandartiniai. Labai... Aš net pas mane nėra standartinių lankstinių. Anksčiau aš buvau čia... Prieš krizę, man atrodo, mes buvom prieš ištampavę kraigų vėjelinčių standartinių ir gulėjo jie kokius metus man buvo padaręs klaidą. Tai pagrindė į mane standartą. Kada pradėsi prekiauti čerpėmis, Darius klausė. Aš prekiauju jomis, Monier. Įmėsiu nuorodą. Tiesiog pasirinkau pačias geriausias Moniero čerpės, nu geriausias. Esu ramus dėl jų kokybės ir su Monieru susidraugavę ir, kaip sakant, jų brangiausias. Iš tikrųjų, konkursų, kai būna ten su kitų firmom konkuruoti, tai dažnai pralošiu iš tikrųjų, nes Monier produkcija, kai žmogus nori kainos, tai Monieras pralošia. Kai nori kokybės, Monieras išlošia. Žiūriu, pastrigau. Ai, gerai. Taip. Andrius, kas bus garo plėveliai uždėtai ant grebėstų ir tada skardinė čerpių danga? Pala. Kas bus garo plėveliai uždėtai ant grebėstų?
Ir tada skardinės čerpių danga. Dar tokio nesumatęs. O kam jie ten dėt garo plėvelį, tai yra celofanas. Nu, ūkiškai šnekant celofanas. Ant grybėstų ir tada dėt skardinę, kodėl čia taip reikia daryti? Ką čia mes išlošiam? Nelabai suprantu, Andriu, patikslinkit klausimą. Nesupratau. Kam tokie? Nes aš net man trūksta žodžių. Laukiu jūsų komentaro, jeigu dar praeis, parodys, nes čia kažkokia nesąmonė. Tai kam tą dalyką dėti? Oho, kiek gavau žinučių. Gerai, dabar dar matau atėjusių daug žinučių. Pabandysiu paskaityti jas. Jeigu jūs klausėt, kam garo plėveliai už angrebėstų, kažkas nelogiško. Gerai. Ai, čia asmeniškai, dėl konsultacijos, dėl stogo. Reikės ramiai man pažiūrėti. Rytoj pažiūrėsiu, jau šiandien būsiu pavargęs. Osvaldas, ką čia rašo? Klausė, sveiki, pasimius įmanoma įsikyti į Kopal Dekrą, nes pažiūrėjau jūsų svetainę, nieko panašaus neradau. Jo, neįdėjau. Galima. Galima, Osvaldai, atrašau. Galima. Reikia man pasibaigtą puslapį. Ten eina kaina apie 23 eurus kvadratas. Gerai, šitas ok. Atsakiau Osvaldui. Kestas. Kestas nori pasijungti grupę, atsiunti objektų nuotraukas. Ok, pajungsim. Vėliau biškutin. Ai, Dariaus, atsakiau. Nu ką, draugai, karštas. A, taip. Jau mistika. A, taip, jau mistika. Darius, kada su Vaidu būsit? Nežinau, iš tikrųjų Vaidu čia, žinai, trenktis iki manęs 20 km, kad padaryt laivą. Man atrodo, kokį į mėnesį kartą padarysim kartu tuos laivus. Nes Vaidas, nu, anksti eina miegoti. O žodžiu, man čia laivus, geriausia, aš matau, kad žiūrimumas laivo yra 8 valandą. Ir jam tas 8 valandą, nuo 8 iki 9, tai jau jam būna sunku, iš tikrųjų, paskui, nu, jam sunku. Bet žodžiu, tikrai dar bus tų laivų, įspėsiu iš anksto, parašysiu tada jau. Jeigu jau su Vaidu ar su kokiu nors kitu svečiu darysiu laivus, tai tada jau sukursiu įvykį ir pranešiu apie tai. O šiaip tai, jeigu nekuriu įvykį, tai 8 valandą aš darausi. Gerai. Taip, ar pas jums galima užsisakyti skardos lankstinius, klausia Knokneris Otas. Taip, galima, įmesiu nuorodą. Stogų priedai, nestandartiniai skardos gaminiai. Man rodo, kad aš pastrigau. Parašykit, prašau, ar kaip čia vaizdas, ar aš ar einu, ar rodo mane, ar nerodo. O, rodom, pramušim. Taip, jau laikas eit pailsėti ir tavo. Ar vidai, ačiū. Bet iš tikrųjų varysiu, kaip sakant, kol galiu. Kol jūsų klausimai bus, nes valanda 14 minučių. Jau jaučiasi, liežuvis jau tam toksai lėtesnis. Bet labai faina, kad užduodat klausimus. Tiesa, kodėl stogdengių grupė neprimė? Dariau, nesiunti nuotraukos. Atsiusk nuotraukos, visiems vienodos taisyklės. Kai atsiusi objekto nuotraukos, bus priimtas iš karto. Nu, ne iš karto, kai prisėsiu prie kompo. Visiems vienodos, jokių kyšių, jokių draugysčių, viskas. Nu, kaip draugystės. Draugystės išlieka, bet čia bendra tvarka. Ir normaliai, viskas ok. Džiaugiuosi, varyk rodo. Gerai, draugai, iš tikrųjų, matau, jau baigėsi klausimai. Ačiū, Nerijau, kad einu. Pasižiūriu, ar dar žinučių atėjo. Ir man atrodo, mes šiandien turbūt ir baigsime. Jo. Kraunasi. Jeigu dabar čia kol kraunasi,
Jeigu jūs esate architektas, trečią kartą šiandien jau sakau, kviečiu pasijungti į uždarą architektų grupę arba studijuojantis architektūrą, interjerą, ten grinai tik tai architektams informacija. Toliau, jeigu esate stogdengis, kviečiu į stogdengių grupę ir jeigu jums įdomu statybos, visa kita ir stogai, daugiau stogai, kviečiu palaikinti stogo dangos puslapį, iš kurio aš transliuoju šitą laivą. Jau aš, man čia, man striginėja kompas. Tai va, kviečiu palaikinti šitą puslapį ir kviečiu palaikinti, paspausti, kviečiu, grinai, jūsų laikas paspaustas, tai yra grinai kaip, nu, kaip gaučiau uždarbį, atlyginimą, nu, kažkas tokio, įvertinimas, va, jūsų įvertinimas man, kviečiu paspausti laiką prie šito laivo, kurį aš dabar darau. Taip. Čia eina komentarai, žiūrim. Gerai. Konradas rašo, ar draugystė tarp tavęs ir stogų dangos vadybų keičiasi kaina? Čia toksai klausimas po 12. Aš jau net nežinau, kaip čia palauk atsakyti. Tarp tavęs ir stogų dangos vadybų, kokių stogų dangos vadybų? Aš vadybą, kaip, nesupratau. Žodžiu, padarysim tą kainą, jeigu reikia geros kainos, padarysim tą gerą kainą, susėsim ir sutarsime ir viskas bus gerai. Rosvė, sako, turi stogų šūnų. Ar galima pamatyti Kopal Dekrą pas jūs ofise? Taip, Simonai, turiu ofise į Kopal Dekrą ir spalvininkų ir vieną lakštą. O jeigu esu landšafto specialistas, priimsite, dirbu su ekskavatoriumi? Ne. Sorry, Audriau, ne, nes čia tikrai tiems, kurie braižo, paišo ir kurie, nu, kūrėjams, sakykim taip, galbūt atleiskit, bet tos srities, va, kūrėjams. Jeigu jūs paišote landšaftus ir ten darote, nu, fotkinkit savo darbą, print screeną, atsiųskite ir būsit priimtas. Man ten diplomų nereikia. Užtenka, kad jūs parodytumėt savo kažkokį paišimo darbą. Kas susiję su paišimu? Gerai. Pauža Petras. Kuo toliau, tai klausimai įsipisinėjimas, tiesiog ne to žodžio prasme. Nu jo, jau vakaras, vakaras. Taip dariau, tikrai reikia. Gerai. Viskas, draugai. Matau, pavargau ir aš turbūt ir jūs išsisėmėm visi. Ačiū jums, kad buvote, kad žiūrėjote šitą laivą. Ačiū. Iš tikrųjų, nuo širdžiai jums dėkoju, kad žiūrėjot ir kad uždavinėjot man klausimus ir viską, ir kad rašėte komentarus. Tikrai nuo širdžiai jums dėkoju. Ir vėl lauksiu sekančio. Iš tikrųjų, aš buvau prisirašęs tų punktų, ką noriu jums papasakoti. Bet realiai viskas priklauso nuo jūsų. Ir va, kai jūs va, užduotat klausimus, bendrauju su jumis ir tų punktų, ką aš ten noriu pašnekėti, vienas visai nereikia. Svarbiausia, kad jūs esate, kad jūs uždavinėjat klausimus ir dėka jūsų aš galiu va, taip va, daryti tos laivus. Nes jūsų nebūtų nedaryčiau, to laivo niekam nebūtų įdomu. Ačiū jums, gero vakaro, pailsėkim ir susimatysim sekantį sekmadienį 8 val. Vėl darysiu laivą. Iki.